Laidą remia meistro namai. Ne. Na, tai gerai. Pas mus irgi studijoje viską daug. Aš nieko nebijau. Girdėjau, jinai nieko nebijau, pamojuojam. Sveiki. Sveiki, aš nieko nebijau. Čia yra mergina, kuri nieko nebijo ir jos vardas yra, bet ko jinai tikrai bijo. Taip. Jinai bijo savo vardą žmoniškai sukirčiuoti, kai yra valstybinė meterija. Turbūt sakai Geruta, ne? Taip, bet tai mane taip tėvai pakrikšti ir vadino Geruta. Taigi iš Jurbarkų jie yra, tai kai jie gali kitai sakyti Geruta. Tada taip, tada taip. Gerai, ar atsigavai po dainų šventės Geruta? Taip. Kiek tau kainavo nervinių lastelių? Truputį kainavo, bet tik tai dėl to, kad aš labai daug galvojau apie tai, kaip tai reikės išpildyti, ar aš gerai viską padarysiu, aš tokia esu. Šiaip tai, nu, nežinau, kad čia ne pirmas gal aš nemačiau, kaip tu sekėsi. Atsiprašau, man daktarai liepia nežiūrėti dainų šventės, nes man gali iškristi plaukai likę. Bet aš mačiau labai gražias nuotraukas spaudoj visur, tai tu ten tokia buvai kaip ir pagrindinė, kaip tokia dainų šventės. Kai būna dantukų fėja, tai tu buvai dantų šventės fėja. Dainų. Dantų šventės fėja. Svajonė tokia turėjau, visada būt dantų šventės. Kiek tai truko laiko? Savaitę ar mėnesį? Ne, tai aš tik tai atidarymą vedžiau, nepamirškim šito. Aš vedžiau atidarymą Kaune istorinį, dėl to ir labai džiaugiuosi, nes visada atsimindavau dainų šventės metus, nes močiutė gimus tais metais. Jei šiemet būtų 100, labai mylėjau močiutę ir tebemyliu. Ir jinai man labai svarbi, tai aš visą laiką atsimindavau, kad dainų šventė 1924, kaip ir močiutė gimus. Tik ten keliais mėnesiais į vieną kitą. Bet jinai į Lietuvą atėjo vėliau negu į Latviją. Močiutė ar dainų šventė? Both. Dainų šventė. Dainų šventė, taip, vėliau. Aš esu parašęs labai gerą, tarp kitų straipsnį apie dainų šventę ir jį irgi greitų laikų. Aš sakau, greitų laikų paleisiu ten mano straipsnius. Jie jau yra įrašyti, jau reikia tik sumontuoti, ten Daiva Tamošiūnaitė tai skaitė. Ir šitas irgi bus labai geras. Aš galvoju, jeigu labai geras, kaip aš galėjau ir neskaityti? Tai buvo 16, gal 17 metais, dar vaikas buvai. Taip, dar buvau negimus. iš Jurbarko, bet tai nėra labai suvalkietiško akcentų žemė. Ten keistas mišinys. Ten yra toks kampas ir labai taisyklingai kalba žmonės. Ten ir aš tikrai, man, pavyzdžiui, niekada nebūdavo klausimo, kaip kad būdavo klasiokam, kaip parašyti žodį sukurys. Tai kaip tari, taip ir rašai sukurys. Arba durys, kiti sako, durys, nu tai jeigu durys, tai durys. Dabar iš manęs dar kartais patraukė mane per dantį draugas, kai sakau, šiukšlės išnešė, nu, nes taip rašosi, šiukšlės. O viena senė pas mane Facebook'e parašė pasityčiojimas. Pasityčiojimas? Ja. Tai kaip svirplis man. Aš atsimenu, kažkada viena mokytojo diktantą diktavo ir matyti aukštai, tai gal svirplis, nu ir visi vaikai rašo svirplis. Ir aš atsimenu, man toks kultūrinis šokas. Čia jau panvežiu kvepę, jo, nu, pailgina. Ir galvoju, taigi palauk, taigi svirplys, visą laiką svirplys būdavo. Gerai, bet grįžkime į normalų pasaulį. Gerai. Tu vis dėlto gimėjai užaugai Vilniuje, Pašiluose. Taip, Pašiluose. Tai tu neturi to trauminio, kurį turėtum turėti, jeigu būtum čia atvažiausi iš kito miesto ir pradėtum stand-upinti open mic'ose ir... Ne. Aš kažkaip, nežinau, man ir Vilnius mielas buvo, ir Jurbarkas visada mielas buvo, bet kad ten, nu, bet reikia nepamiršti, kad kai augi mikrorajone, tai tu visada įvažiuoji į centrą, į miestą, būdavo, kad važiuojam į miestą. Tai vis tiek būdavo, nebūdavo dar telefonų, tai susitikdavom taip, su draugiam kažkur tai prie katedros ir toks prie jau... kavinės Nykštukas, atsimenu, tokia buvo, vaikų kavinė. Sovietmečių, man atrodo, Cvirkos gatvė, jeigu yra tokia Cvirkos gatvė, tai ten prie to paminklo, kurio jau ačiū Dievo nėra, buvo kavinė Nykštukas. Ir gal dar mama, kai aš dar tik visai mažai. Sovietmečių tai buvo kažkas labai keisto, nes ten buvo, aš vieną kartą buvęs tenai ir ten tikrai buvo į ką, kaip pagal tų laikų standartus, paganyti akis vaikui. Ten buvo, man atrodo, buvo berierate, man atrodo, buvo katinas, kuris kalbėjo vokiškai, ne, to nebuvo. Kas dar tokio? Ir buvo kažkas tokio dar, kas pagal tų laikų standartus buvo, žinai, kaip. Taip. Žinai, kaip mano pirmas kartas užsienį, normaliam užsienį buvo. 2002 gal metais mus iš radio centro mane, iš M1 Donato Bučelį, iš LRT kažkokia žurnalistė. Ką? Kas moterį kažkokį? iš Pirdolino United States Information Agency, kuriai priklauso Voice of America, iš Pirdolino į workshopą du savaitę. Nu, tai tu įsivaizduoji. Aš sakiau, 92. Tai čia Vilniuje buvo energetinė krizė, nebuvo karšto vandens po pusę metų. Ir mano buvo pirmas tikras užsienis Vokietija, Sheratone, tranzitu Frankfurte. Tai ir ten kortelė buvo tada. Jau nebuvo raktų, aš nežinau, kaip sovietukas, žinai. Bet aš, kadangi aš gimiau sąjūdžio
metais, 88, tai aš va tą virsmą, aš nu save labai atsimenu kažkaip ir 91 atsimenu labai blankiai sausio 13 įvykius, nes paskui kažkaip mes su mama važiavom sesė maža ir aš dar mažesnė, piešėm tokius piešinėlius ir kabino man spigliuotos vilos, tai tokie vat, man blyksniai kaip ten kažkur užverčiu galvą, tai aukštai, aukštai, kažkur ten reikia siekti. Tai tu kaip ADHD vaikas, tu gyvas sidabras, tave reiktų gydyti vykdomaisiais, tai tu turėtum atsiminti nuo vienerių metų amžiaus. Nu praktiškai atsimenu, bet geriausiai atsimenu turbūt nuo tada, kai kažkokios tokias šaltas žiemas. Ir tokius vat, keistus vaizdus, kai yra kažkaip vat, žiema, kailinėliai kažkokie tai, kaip, nu ir tos kelionės. Aš kaip ADHD vaikas, irgi aš atsimenu, buvo toks baltų halatų žmogus žirkliam ir man tas laidą nuo pilvo pjovė, nukirbo. Bet aš tai nenorėčiau prisiminti. Aš to neatsimenu. Tai tam šerotone aš baigsiu. Taip. Aš einu į tą viešbutį. Ir ten viskas, nu tu įsivaizduoji. Ir ten buvo vonia. Ir aš iš Lazdynų pusę metų karšto vandens nėra, ten su kibirais, ten šildais, žinai. Aš įlendu į tą vonę ir aš nežinau, kaip ją užkimšti. Nes ten buvo tas ratukas, kur, žinai, kur pas mus dabar visur. Taip, taip. Tai aš paleidau tiek daug vandens, kad jis viršijo paklausą. Atsigulės, aš ten atsigulės, stoju vonioju, gulėjau, ten vanduo patruputį kilo, verdančiam vandenyje aš pragulėjau valandą ar dvi. Bet koks komfortas, gali prisileisti vandens. Taip, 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 taip. Tai gerai, aš nebereiklo kalbu apie vonę, dainų šventę, kaip ten sanitarinės sąlygos jau pagerėjo, kaip tie dainorėliai, jie buvo paskiepyti prieš atvažiavimą į, jūs ten apnakvindėjo turbūt sporto mokyklose be karšto vandens, be vandens. Turbūt, kad dabar aš jaučiuosi kaip organizatorių dainų šventės, bet aš kiek vat savo pažįstamų draugų, bičiulių, kurie dalyvavo, klausinėjau, tai, nu kaip visada, yra žmonės, kurie, pavyzdžiui, ten važiuoja, tam, kad jie patikrintų, ar maistas tikrai bus per šaltas, ar tikrai bus kieta miegoto. Kiti važiuoja tiesiog, nu kaip ir bet kokią kelionę, važiuoja tam, kad gerai praleistų laiką. Excitement kad, of the whole thing. Jo, kažkokie, nežinau, veda kiti dalykai žmonės, tai turbūt visame kame to yra. Mm. Nežinau, aš nesutikau žmonių, kurie sakė, kad blogai. Gerai, o kiek šiemet žuvo žmonių per dainų šventę? Ne vienas. O iš kur tu žinai? Aš taip spėjau. Bet šitą informaciją yra įslaptinta, bet aš galvoju, tu kaip insideriai iš Monikos gal sužinoji, LRT ten turbūt žmonės. Pakalba pusę lūpų. Pakalba, tai ne vienas. Ne vienas. Griežtai teigiu, ne vienas. Bet dar turbūt laukia. Tyrimas dar tęsis. Ne, nu šiaip, nežinau, kodėl į tą dainų šventę visi žiūri kaip į kažkokį tokį, ne, būtinai kažkoks siaubas ten turi atsitikti. Aš dvejopai, aš aišku šaipausi, bet aš žiūriu dvejopai. Dabar jau šiais laikais, ypač turint omeny, kaip tai gerai atrodė vizualai iš tų nuotraukų, kur aš mačiau ir tave included, tai viskas kaip jau ir, ačiū Dievui, tvarko. Bet dar neseniai, prieš kelis metus buvo dainų šventėj, Vingio parko estradoj kabėjo tris spaliukai, buvo moteriškų kelnaičių formos. Atsimeni šitą? Atsimenu. Visas internetas šaipėsi. Kokiam kretinui kilo į galvą tai? Tai vienai nematė, tas kretinas gal pajokavo, gal jis net ne kretinas. Bet tie kiti, kurie tai vizavo, dėjo parašus ir sakė, čia cool. Kur gal jie kažką kitai įsivaizdavo tenai, aš nežinau. Aš tai visada linkus esu taip į dalykus pasižiūrėti iš kelių pusių, dėl ko, pavyzdžiui, nelabai mėgstu rašyti recenzijų. Aha. Nes aš kažkaip turiu tokį visada norą pabandyti žvelgt, kad taip. Jeigu kažkoks kūrinys yra sukurtas, jeigu žmogus kažką darė, nu tai vadinasi, jis turėjo kažkokią idėją, mintį ir visai bandau perprast, o gal čia yra kažkas, į ką galima būtų pasižiūrėti. Aišku, yra dabar spektaklių keletas, į kuriuos nuėjau ir labai nusivyliau. Ir galvoju, kaip o kokiam teatre nacionaliniam dramos ar kokiam nors privačiam komedijos? Ne, buvo vienas, tai buvo nacionaliniam. Ten, kur tos trys auksa daidas? Gražios man tai, taip, visai trys sutinku, mūzos. Taip, sutinku, labai beje, užsieniečiai fotkina iš tiesiog, aš aną dieną ten sėdėjau kavinėje ir žiūriu, kur tik praeina žmogus, ne vietinis, aiškiai, taip, fotkina. Aiškai. Nes kūrinis gražus. Jo, jo. Bet, o vienas buvo statytas kitur, kitam teatre ir kažkaip, bet vėl, čia tas pats, kas su bet kokiu dalyku. Nu, jeigu tu niekada gyvenime neragavai skanaus maisto, tu jo paragauji, arba tu... Arba, ir numiršti. Arba kažkokį neskanų maistą, tu ten pratinės, kol tu supranti, kad jis visgi yra skanus. Nu, kitaip tariant, jeigu tu žiūri daug spektaklių, tai tu paskui natūraliai vienus vertini geriau, kitus blogiau, nes išlavini kažkaip savo ten akį, skonį, ausį. Bet tu man pasakyk, tugi muzikantė, kas reiškia normalus žmogus, kodėl tu ėjai į nacionalinį dramos teatrą, nu, puikiai suprasdama, kad ten bus rusiško teatro rėkavimai, šūdas ir bloga vaidyba? Nesutinku. Žiūrėkit, man draskomos akis, mano laidoj.
Taip. Taip, bet tu nusivylėjai, tu nuo to pradėjai pati. Tai taip, nu, bet vėl. Bet tu mane paklausi, kodėl aš nusivyliau. Nu tai, ot, kodėl aš dabar užminiau biškį laidą. Bet grįžkim, kas tave traumavo ten tam teatre? Nu, netraumavo. Nu, visokių spektaklių esu mačius. Pavyzdžiui, sykė esu mačius spektaklių, kur aš galvoju, nu, tai mokyklai galbūt geriau pastatytų žmogus tą spektaklį. Arba tiesiog keisti sprendimai režisūriniai. Žmogus atrodo, jis nesupranta, kodėl jis tą daro. Bet tada vėl bandai sugalvoti, kaip čia. O piesa, kokia autorius buvo? Ai, nesakysiu, aš pasiliksiu savo šitą. Neatsimeni. Ne, aš nesakysiu, labai sąmoningai. Vieną spektaklį, kuris taip gan šviežiai žiūrėjau, tai tikrai nesakysiu. Na, gerai. Nes labai mėgstu to režisieriaus darbus ir šito vieto aš nesupratau, kodėl taip jisai pasielgė. Nu, bet... O aktoriai rėkavo? Taip. Šitai? Panašiai. Va taip. Permuš dabar. Žinai, kodėl teatrą rėkauja? Kodėl? Aš galvoju, žinai, aš žinau, dėl ko, todėl, kad lietuviškas teatras yra nekas kita kaip rusiškas teatras. Tai tiesiog rusiško teatro tasa yra, o ten tie beprašiai rėkauja. Viena priežastis, kita priežastis yra jau racionali suprantama, pateisinama. Tai, kad girdėtų galutiniai eiliai verkianti gerūtą nuo blogo pastatymo, išgirstų ten kiekvieną... Pagaliau išgirstų, ką jie ja. Sako iš tikrųjų. Ir jie turi rėk, žinai, ir jie negali nusisukę, jie turi būti visai, eina, tarkim, įsivaizduok, sceną ten, jo, atsiprašau, žiūrovas ten, kaip ir yra, ir mes tam kalbamės. Ir teatre mes negalim taip, kad aš nusisukčiau nuo tavęs, pavyzdžiui, mes einam ratu, aš nes tada nieks negirdės. Kai kurie teatrai, kiek aš žinau, jau įgarsina, pavyzdžiui, domino statydavo tas tokias varlytas ant grindų ir tas jau buvo kaip ir sprendimas. Bet... O, čia niuansų yra, tai dar labai nuo pastato akustikos yra gerų labai. Aš sakau, kad yra pastatų, kuriuose ir salių, kuriuose yra labai puikia akustika ir tada nereikia rėkaut. Bet tai yra architektūriniai sprendimai. Aš atsimenu, kalbinau akustikę vieną, kuri pasakoja apie tai, kad kai mes bandom kosmetiškai pataisyti akustiką salės, tai mes bandom užtapyti neužtapomus dalykus. Pavyzdžiui, tas paskat akvarelė ten pabandyti užpeizuot ką nors. Vienintelis būdas teatre. Pastatą patį. Akustika prasideda nuo pastato formos, nuo to, teisingai, kaip tu... Kad nebūtų stačių kampų, kurie vienas kitas spėnė. Daugybės dalykų, daugybės dalykų. Ir tada, nu, tai natūralu, kad jeigu tu tą akustiką kažkaip bandai jau tik iš vidaus ten kažką padaryti. Yra tokių mažų... A, tai prisipirki tamstui, užsakai, putų išklyvai viską, užtiesi gražią draperiją. Taip, ir dėl to pas mus viskas puikiai girdisi, kad visi taip ir pastatai mikrofonus teisingus ir kiekvienoje sėdynėje priešais nugaroje tu turi dinamiką. Ir tada tu turi gerą akustiką. Kodėl visą tavęs kitą... nesamdo, kad tu pataisytum visą akustiką? Kad aš labai brangus esu. Jie neįpirka. Tai žiūrėk, tai dabar aš tavęs paklausiu, tu nusivylusi ten kartu lažybų atsėdėjai viską iki galo, tiesiog neišėjai. Žinoma. Aš ir tai žiūriu tokiu žvilgsniu į mano žiūrovą, bet dabar esu priverstas taip padaryti. Jūs girdėjot, ką jį pasakė? Aš visada duodu šansą. Aš duodu šansą? Taip, bet kažkaip nesulaukiu to šanso iki pat spektaklio pabaigos. Vienintelis šansas būtų buvęs, jeigu kas nors ten šautų į ložę, kaip to, kurį ten prezidentą pašovė Lincolną. Nepamenu. Tai gerai, grįžkim prie dainų šedės. Bet, aišku, tu pagauni mano sarkazmą. Kaip tu mėtai viską? Taip, klausim. Aš turiu ADHD, kaip ir tu. Aš atsimenu, kad man vikšelė pjovė. Vikšelė. Šitas jau. Bet šiais laikais, aš esu matęs Latvijos ištraukas. Dainavo gerai, kokybiškai. Dabar šitą dainų šventę aš spėju, kad buvo jau pagaliau viskas gerai. Nu, tai visos tos dainų šventės, jos yra neblogos, vienos gal labiau pasiseka, kitos ne taip, bet reikia nepamiršti, kad dainų šventė, pavyzdžiui, šiais metais buvo labai daug renginių ir jie vyko skirtinguose miestuose ir ką mes paimsim, tai tarkim... A, turmeni buvo per visus miestus, okay, ne, ne per visus, buvo tiesiog Kaune atidarymas ir paskui po to, Vilniuje, jo, bet turiu galvoje, kad buvo ir Kalnų parke, ir Vingio parke, ir arenoje vyko... Kaune turėtų būti Slabotkiai, ir... bet... Na. Kaune buvo dainų slėnyje. Daktaro vardo dainų šventė. Ne, buvo labai... Ne, taigi... Vilulai. Aš Kauno beveik nepažįstu, nepaisant to, kad ten mano giminaičių gyveno okay, šiek tiek, bet nedažnai apsilankau. O Vilniuje buvo... Ai, Vingio parke buvo, ne? Tai jau dainų diena buvo Vingio parke. Aha. Buvau nuvykus, gėdojau tautišką giesmę. O koks repertuaras buvo? Liaudės dainos? Čia mes pereinam prie įdomesnių dalykų. Mhm.
Tai liaudės dainos, šiaip jas reiktų uždraust, nes jos, jos durnina žmogą, jos yra primityvios. Oi, aš suprantu, atsiprašau, aš suprantu harmonizuotas liaudės dainas, ten raudonikė ir kas ten darė su visą pagarbą. Čiurlionis pagaliau. Čiurlionis, jo. Nu šiaip, pilna kompozitorių. Tai gal tada ir gerai? Ne, liaudės daina yra labai faina. Tai kodėl mes, pavyzdžiui, taip mėgstam kokias ten Afrikos? Tai šitas, sakytum, pankrokas labai faina. Nu, tai taip ir yra pankrokas. Bet pankrokas yra bairis, o liaudės daina yra tragedija. Pff, ne, ne tragedija liaudės daina. Jis ateina iš ten, iš kur mes atėjom ir kodėl mes, pavyzdžiui, ten pasiklausė kokio afrikietiško. Tu atėjai iš Pašilaičių. Tu atėjai iš Pašilaičių iš kasetinių magnetofonų. Tai mes irgi turėjom savo liaudės dainas. Mhm. Abos. Kokios abos? Neklausai abos, ne? Ne, nu tai klausiau, bet klausiau ir visai nesigėdžiu ir Backstreet Boys klausiausi, nes tuo metu buvau visai dar tokia... Ne, tai nebuvo kažkas labai blogo, ne? Nu, Spice Girls klausiau. Spice Girls apskritai buvo puikiai grupė. Nu va, prašau. Tai sakiau, Spice Girls grupė, Vilnius, ne, Vilnius, jis tik lenda nori, taigi, nenori. Taigi, tai sakau, tai liaudies daina yra gerai. Jinai visokių yra ir labai gražių. Ir tešku, aš labai, labai subtilų bairį tu čia vinioji. Liaudės muzika yra gerai. Nu, gerai, gerai, toliau. Mm-hmm. Tai jeigu aš, pavyzdžiui, nežinočiau didžiojo provokatoriaus Algio Ramanausko strategiją. Čia jie. Aš matau. Čia jie daro. Taip, taip. Ir jie klausosi taip, dabar. Taip. Suprantu. Nu, gerai, tai... Ne, nu, labai gražių tų dainų yra. Tai, nu... Iš tų dainų ir ateina visa, ką paskui paėmė, įinkrustavo į jau vakarų klasikinės harmonijos mokyklą pasiemusių kompozitorių kūrinius. Tai viskas labai gerai. Turiu pasakyti, viskas atėjo iš paprasto žmogaus, iš liaudės? Pradžia, o iš kur tai galėjo ateiti? Aš maniau, tai buvo atsiusta, tai padarė tie patys keisti asmenys, kurie pastatė piramidę. Tai jie ir klausosi piramidės. Mūsų dabar. Tai aš manau, iš ten atėjo. Taip. Tu žinai Wakeman, Rick Wakeman. Aš paplėsiu. Rick Wakeman, jisai labiausiai su kuo asociuojasi. Tai su Yes. Tada jis turėjo labai ilgą solinę karjerą. Mm-hmm. Jis dar gyvas ir spardos ir puikiausiai jaučiasi, nepaisant to, kad jis buvo visiškai žlugęs alkoholikas. Ir jis iš tų trijų klavišistų, tiksliau iš tų dviejų klavišistų, apie kuriuos yra Bairis. Kas yra geriau? Keith Emerson. Mhm. Čia, žinai, tas ikoninis vaizdas, mūgai, 73 metai, ten, žinai, mūgai. Ir Wakemanas, irgi lygitas pas krūvos prikrauti. Ir Bairis yra, atsiprašau, jeigu kas girdėjo, kas geriau, Rick Wakeman ar Keith Emerson? Mm-hmm. Atsakymas yra Tony Banks. Jis yra iš Janis. Jis buvo visiškai priešingybė jiems. Jis puikus virtuozas, geras muzikantas, jis niekada nedarė to šou, jis labai buvo labai savitas. Tai bet Emersonas Wakeman. Man labai patinka irgi. Kas toks? Emersonas. Ja. Tai dėja nusišovė, žinai, iš ten. Taip. Tai Wakemanas yra išleidęs albumą iš savo solinių. Ten labai daug grafomanijos, bet tas man toks įstrigo, jis vadinės No Earthly Connection, nežemiškas ryšys. Mm-hmm. Ir ten jis išdėstė savo konceptą ir jį užrašė tiesiog ant plokštelės, ant viršelio, kad jis mano, nu supras, kad jis mano, kad tai atėjo iš ten. Bet, pavyzdžiui, o tu negalvoji, kada nors aš bendrai kartais taip galvoju, visi tai mūsų pokalbis, nu čia balutėj taškomės, ane, šiaip, nu, aš mėgstu pagalvoti, kam, ane, vat viskas ir kodėl, iš kur mes esam. Tai aišku, kad labai daug minčių kyla, iš kur, kodėl ir kas iš viso čia tą kažkokią įžiebė. Mes, nu, galim visko prisigalvoti ir galvot, kad... Nežinau, žmogus ten išsivystė iš kažko, tai kad kažkokia tai kosminė dulkė užaugo, bet šiaip pats faktas, kad kažkas yra, jis labai įdomus yra. Ir pavyzdžiui, aš, nežinau kaip tu, bet aš labai mėgstu spoksuoti į dangų ir galvot, kad kai mes žiūrim į tą žvaigždę, kurią nors vieną arba visas, tai mes, pavyzdžiui, toj pačioj pozicijoj, kaip ir koks nors Aristotelis, žiūrim į jas, jis jas matė, mes jas matom, nors gal kai kurių iš jų jau nėra dėl to, kad užgeso, o mes dar matom, nes šviesa eina. Ir tada tu supranti tą kažkokį keistą erdvės ir laiko santykį, kur tu šiaip, nu, toks mažas, varganas, mirksnis. Aš kaip tau nutiko spektaklyje, kurį tu dažiūrėjai. Tai man nutiko panašus antikatarsis trauma, aš verkiau savaitę. Oi. Tas Facebook'e video, kur prasideda nuo mažiausio žemės planetos, tada žemė didesnė, ir viskas mažėja su tolydžio kadre atsiranant vis didesniam dangaus kūnui, kol žemė tampa, kol viskas pereina jau ten į galaktikas ir galaktikų galaktikų. Ir tu supranti,
kad tu niekas. Taip. Ir tada aš kažkaip pagalvojau, va, irgi man atrodo, gal į tą patį žiūrėdama galvoju, mes tyriam savo ten kraujo lašelį, ten, ne, visokius, arba ten lasteles. Ir aš galvoju, bet tai irgi yra organizmas galbūt kažkoks, ne, ir mes galim būti to dalis. Mes esam dieve, dievas mumise. Mūsise, atsiprašau. Mūsise. Muzika, jo. Kiek tiesos yra, man atrodo, mes kalbėjom tavo laidoje, primink man, aš norėčiau atnaujinti tą pokalbį. Kiek tiesos yra tame, kad Stravinskis buvo įtakotas, girdėjęs lietuviškų sutartinių, kur jau tikrai nejaukai, kur yra minorinės sekundos chore, kur išlaikyt reikia jau tikrai meistriškumą. Klausi taip, lyg aš būčiau muzikologė, kuri žino visus atsakymus į visus klausimus. Tu iš visuomeninio transliuotojo, tu privalai viską žinau. Taigi. Bet tu girdėjai šitą, ne? Taip, aš girdėjau ir aš irgi esu šitą girdėjusi ir aš žinau, kad rimti muzikologai tą visiškai patvirtina. Tai tikėtina taip, kad taip yra. Ok. Tai prie dainų šventės, kaip bebūtų liūdna, bet reikia dar grįžti. Grįžkim, tu aš tai mielai. Praėjai kokį honorarą galvoj? Jokauju. Jokauju. Bet čia nebuvo renginuką pravesti, ne? Kiek tu ten, tu visą dieną dirbai ant kojų visą dieną, ne? Nu taip, nu, bet tai taigi tokių pilna renginių. Na, tai ar vienoks, ar kitoks tokių pilna renginių. Aš kažkokiam aludariams vedžiau korporatyvą gamtoje, tai irgi norytų iki vakaro buvo. Nu, bet man muštis pradėjo jau apie pirmą valandą dienos. Ten nieks nesimušė. Oh. Nu, įsivaizduoji. Šiaip labai buvo įdomu dainų šventėj, mes ėjom su vienu bičiuliu mūsų ir mano antrąją pusę keliavom į, jau į tą paskutinį dainų dieną, kaip žiūrovai. Ir kažkaip tai sako, tas mūsų bičiulis Džiugas sako, bet sako, kaip faina, ne? Sako, tūkstančiai žmonių, dešimtais tūkstančių, nes pilnas, va, tiršta. Ir visi žino taisyklės, jokių nėra, taip viskas yra gražu, gera, ramu. Ir kažkaip matai tą didžiulį kiekį žmonių, kur nei kas nors kelia riaušės, nei kažkas tai, nei protestai kokie nors. Ir visi taip labai, nu, šiaip faina žiūrėt, graži visuomenė, man pasirodė. Gražiau negu šeimų maršas, kai buvo Vingio parke. Man atrodo, gal bet gražiau, aš pripažint, kad tada tas pirmas Vingio parke, ten buvo irgi šviesių žmonių, kurie po to aiškiai atsiribuojo ir jau nesirinko į tos. Aš nedalyvavau, negaliu niekaip komentuoti. Aš stebėjau YouTube, nes buvo juokinga, kaip ir daugybė žmonių, kuriems irgi buvo juokinga, o tie tada šeima maršiniai pasakė, va, kokios buvo tiek, kiek daug peržiūrų, reiškia, visi palaikė. Dėl iš peržiūrų kiekio, ne? Ja. Aš grįžtant prie to straipsnio, kurį parašiau, aš tą labai, labai gražiai parašiau, bet tau tiesiog trumpai paminėsiu. Taip. Aš atsimenu savo pirmąją dainų šventę ir paskutinę, tikiuosi. Ne. Aš pakviesiu, eisim kartu. Gerai, jo. Darželiai buvo. Aš puikiai atsimenu darželį. Taip. Tai mus tenai, ten buvo didelis dalykas. Tėvai ten tokius butelius jau tada iš kažkur gavo su tais metaliniu ir guminiu tuo užčiuptuku. Ten kažkokiu kompoto, kažkokiu limonadas, buratinas, man atrodo, su tą nosim melagė. Taip. Ir tai buvo Vingio parkas ir mus aprengė, specialiai aprengė mergaitės vienos spalvos ten kostiumėlis, mes berniukai kitos spalvos, kepuraitės tokios, ten ženkliukas dainų to šventės. Ir mes repetavom, ir norėtų, o vaikai labai pavargsta greitai. Taip. Ir ten išsitraukė tos butor brodus, ten auklėtoje prižiūri, kad gerai pavalgytum. Tai va tą atsimenu. Bet tai smagu buvo. Likau gyvas. Bet ar labai jau tokia traumatinė patirtis buvo? Taip. Ten gal buvo vairuotojai lazų tų autobusai, bus tokiais bakenbardais, kaip Led Zeppelin metro. Tai gražu. Gražu, bet jie tik išorė tokie buvo. Nes aš, pavyzdžiui, atsimenu, kad aš dabar net negaliu pasakyti, kuri dainų šventė man buvo pirmesnė. Ar močiutės tremtinių dainų šventė, ar ta tikroji, nes būdavo, kad atskrenda mūsų giminaičiai iš užsienio ir mes tada keliaujame į Vingio parką, tai aš irgi dar gana maža buvau. O močiutė tremtinių ir politinių kalinių buvo dainų šventė. Ir aš, pavyzdžiui, Jurbarke su jie eidavau į tremtinių choro repeticijas. Man būdavo baisiai įdomu, kaip groja, pavyzdžiui, kaip pakomponuoja chorų, kaip tie dėdžiai barzdoti, dainuoja gražiai. Toks, atsimenu, buvo Narbutas, toks žemų balsų šnekėjo. Pavardė tai už milijoną eurų. Ir man kažkaip taip gražu būdavo. Ir turbūt vis tiek įsėda dalykai į galvą. Ir močiutė pasakodavo daug apie tai. Ir man tai labai sapą pasidarė. Tai va. Tai ta, man, čia yra, man atrodo, tai gražu ir yra. Tai geriau, kai tie pagyvenę žmonės renkasi kultūrinami. Ašgi matęs tokių važinėdamas su teatru. Tu vakare atvažiuoji ten kur nors Marijampolė ar ten kažkas ir ten tos pačios patalpos. Taip. Ir ten jau už sienos kitam kambary ten groja pianinas, kuris nelabai dera. Senės, kurios nelabai dera. Poro senukų, kurie nelabai dera. Bet jiems gerai, tegul.
Tai geriau negu jie ten, žinai, gatvėje spjaudytų rūkytų. Bet ir šiaip, ne, tai kurie ir spjaudo rūko, irgi gal jie turi savo gengą, jiem irgi gal faina. Ne? Ir kodėl jie negali būti, kodėl tik jauni gali jie tokie, ne, spjaudyti kažką, tai, nu, gal spjaudyti šiaip negražu. Bet tai aš tai kažkaip nežinau, man tai vis laik atrodė toks gražus reiškinys, kai žmonės kažką susirenka ir veikia kartu. Aš vienam mieste, taip. Kažkur, tai man atrodo, buvo su Valkyjoje, toks buvo spektaklis su domino atvažiavęs, girdėjau kalidoriaus gale, ten va tą, kur pasakojo. Ir aš, mane, liko iki spektaklio mano ten pusantros valandos, ten, žinai, mes anksčiau atvažiuodom, nes ten statydavo garsistai ten sceną, ten, ir aš jaučiu, kaip mane tokia nesuvaldoma jėga pradeda traukti, tuo kalidorium aš ėjau link kaip lunatikas. Ir mano akyse buvo tie raibuliai tuo metu. Ir tarsi žinodama, kad aš artinuosi prie to kambariuko, iš kur sklido tie dieviški garsai, išlindo senę. Ir jis atidarė duris, ir jos vienas dantis buvo iš platinos, kitas iš aukso, trečias iš domino, matyt, kalėjime. Tais laikais tai būdavo. Ja. Tai čia buvo prieš keletą metų tik tai. Čia. Tais laikais. Laukiam tavęs, Ramanauskai. Ir aš supratau, kad man reikia bėgti, bet aš buvau visiškai stoned. Ir buvau jų užvaldytas. Jis atidaro duris. Atsimenu, iki šiol tas kažkai paterną muzikinę melodiją. Ir aš einu. O ten jau susėdusios senės ir tie narbutai. Kodėl tu nepagarbiai sakai senės? Močiutės ir narbutai. Seniorės. Nu taip, jos žiūri mane, žinai. Ir uždaro duris. Duris pačios užsidaro už manęs. Įkliuvai. Su ilgu aidu. Ir tada viena iš kitų močiučių priejo prie manęs, sako, tavo, tu žinai, kad tavo dabar viskas. Ir senės pradėjo nusirenginėti. Čia sapna vaiką. Ne. Ir, o vienas iš tų narbų, tu sako, dabar, Ramanauskai, vienintelis būdas tau išsigelbėt, tai gerai su mumis padainuoti. Sakau, gerai. Sakau, gerai. Kokią nori dainą? Tada narbų tas sako, Radio Gaga, žinai. Sakau, žinau. Tada viena iš senų, jau tokia liūdna, kad bereikalo apsirengė. Apsirengė iš karto, prisėdo prie fortepiono ir pradėjo daryti tą paterną bozo. Ten ne bozo, arpedžiado. Ir tada tokia akordo. Ir mes dainavom. Ir senas baigė dainavom. All we hear is Radio Gaga, Radio Gugu. Ir aš nesimenu, kuo baigėsi. Atsibūdai. Atsibūdau. Taip. Su viena iš senio. Labai gerai. Jei, žinai, laiminga buvo. Pianino viduje sumažėja, kaip palysas stebuklų šaly. Bet aš, pavyzdžiui, galvoju, su močiute vaikščiai, dabar prisiminiau kažkaip, atpriminiai man, į tą tremtinių choro repeticijas ir labai gerai pamenu tą momentą, kai jie repetavo Dieve arčiau tavęs, tokią dainą giesmę. Ir aš po to žiūrėdama Titaniką kine, supratau, kad tas kvartetas, skęstantis tą pačią griežę kompoziciją. Ir aš galvoju, kaip gerai, kad aš jau žinau. Taip, nu tai paskui nugi pildosi dalykai į starčiukus, tai pasiemi, ką nori iš to. Tai va, tu turbūt pasiemi tokius įdomesnius dalykus. Aš užsifiksuoju kažką gal kitokio, kiti pasiema blogiausius dalykus ir traumuojasi. Na, tai čia man buvo geriausias dalykas. Taip, supratau jau. Labai įdomius tavo patirtis. O šiaip nesekį pasakų? Aš vaikui, sūnui savo sekdavau pasakas iki šiol tą atsimenu. Ten buvo pasakos apie Vilką Robertą ir apie Vilką Richardą. Jie skirtingose biškuose gyvena, bet jie šalia viens kitą. Taip, nes aš kažkaip dabar klausausi ir tėtis mano visą laik sekdavo mum mažom pasakas apie Asilų Asilėną. Ir paskui mes ten labai tokių įdomių keistų dalykų ir galvoju, kad labai faina, kai tėčiai seka pasakas. Tai matai, tu gavai daug neigiamų dalykų kaime, bet tavo tėtis tu išgelbėjo. Kodėl neigiamų? Labai... ne, tai tėtis šiaip gyvenime mane visada. Bet aš tai negavau neigiamų dalykų, manau, kad šiaip gyvenime. Aš tik tai teigiamus gaunu. Okay. Čia Pašilaičiai buvo vienas iš tų. Taip. Okay. Žinai, kad kaime, žinai, kodėl žmonės garsiai rėkoja kaime? Kodėl? Kad girdėtų viens kitai, ten stovi per... Taip. Per varstą, iki šiol, man atrodo, varstą, sako, kiek varstą yra metrų, aš nežinau. Aš irgi nežinau. Aš tokiam kaime, tai niekad neaugau. Jurbarkas miestas, šiaip jau prašyčiau. Bėgdavom į karjerą, įdavom į bažnyčią, staptydavom vestuves, aš mane stumdavau dainuot, saldainius uždirbinėt. Bet taip, bet
Bet tai, kad ir Pašilaičiai, aš galvoju, aš tai labai džiaugiuosi, kad prie Čiurlionio mokyklą aš turėjau tą Pašilaičių patirtį, nes labai gerai turėtų tokiu truputėlį, nu, kažkaip supranti, kaip gyvenimas veikia iš tikrųjų, o ne tik tai... Žiūrėk, kaime būdavo gudresni kaimo gyventojai. Jie tam, kad nereiktų rėkti, jie pasiklausdavo babos išvakarėse, koks toj bus oras ir iš kur pus vėjas. Ir jie norėdami perduoti savo žinutę ten už varstos gyvenančiui troboj kitam žmogučiui. Jie tada labai gerai suplanuodavo iš kur vėjas pus ir tada jiems nereikdavo iš labai toli rėkti. Jie ten paėdavo ir tada vėjas nuneždavo. Ir sklaidyti galėdavo turbūt. Ja. Taip, manau, kad vėjas... Žiūrėk, aš paklausiu tavęs labai vieno klausimo gero ir visi stebėsim, kaip Gerūta neatsakysi iš karto, susimaigis, sakys, kad apie tai nieko negalvoja. Jie, kokio muzikanto apie paklausimą šito klausimo, reakcija visai būna ta pati, jie niekad nepasako. Mėgstamiausias akordas. Akordas? Mhm. Žiūrėkit, stebėkit ją. Laikas jau baigėsi, reikėjo sakyti iš karto. Tai aš nesuprantu nieko apie akordus, manau, kad gyvenime. Kai suprasiu, tada atsakysiu. Taigi tu diplomuota esi muzikantė. Taip, aš diplomuota esu. Tai tau ištrynė akordų tą viską, ką išmokino? Ne, aš sakyčiau, kad aš gal taip nieko iki galo ir nesupratau, kaip ir apie tai, dėl ko aš iš viso esu ir kodėl reikia groti, ar kodėl mes gyvenam. Va, o koks tavo mėgstamiausias? Suskaitai 7. A, jo, sakyk, kažkada man atrodo laidoje. Taip. Ne, aš niekad neturiu mėgstamiausio, tai kaip galima turėti vieną mėgstamiausią akordą? Kaip... Sus 4-7-9, beje, jo. Nežinoma, kad neturiu. Nu, kur jau? Tai tas pats, kas kokią spalvą labiausiai mėgsti, arba kokią valgyt labiausiai mėgsti, tai vieną dieną vieną, kitą dieną kitą. Spalvą visam gyvenimui mėgsti? Ne. Nu, kur jau? Tai keitėsi kaip ai, vaivorykštinių laikais, tai visi jau ir dabar jau mandė. Visas jo. Tarp kitko, viena boba man yra parašęs žinutę per dainų dainelę. Kas? Boba, gerai. Okay. Ne, boba yra nebūtinai moteris, boba yra Taip. Diagnozė. Taip. Parašė žinutę, kai vedžiau dainų dainelę. Jūs privalote atsistatydinti iš vaikų laidos. Kodėl? Aš rinkau, gal aš kažką netaip pasakiau, ar kaip. O buvo Velykų laida. Ir išrinko stilistė tokia labai spalvinga tokia palaidinė. O dar prieš tai laida tokia dryžuota, spalvota. Nu, žodžiu. Ir aš iš tikrųjų nuo širdžiai iš pradžių nesupratau, kas, kodėl, kaip. Su savo visiems suprantamomis spalvomis žinom, ką jūs transliuojat vaikams. Okay. Nu va, tai aš tada galvoju, taip, reikia kažkaip vis tiek jai atsakyti, tai aš, kadangi toj pačioj laidoje sėdėjo ir profesorė Milkevičiūtė, su tokia spalvinga skarelė, sakau, taip mes transliuojame žinę. Nu, tai siaubas, ne? Žmonės kažkaip tiek įsi, tokie dygus pasidarė, tiek kažkaip jie, vat... Aš turiu tą konceptą savo, kuris visą laiką skleidžius labai paprastas ir jis gulėt paviršiaus. Tiesiog socialiniai tinklai prigimdė burbulų, burbuluose nebaudžiamai, neužkardomai tvyro keroja šmeištas ir mes valgom dabar to pasekmes. Ir mes esam dar palyginus stabili valstybė. Gerai, bet o tai, tu kas, nemanai... Kapitolio šturmas buvo iš esmės to pasekmė. Tai čia yra, ten baisiau yra. Taip. Bet tu nemanai, kad pavyzdžiui, šitie dalykai egzistavo visada, tik tai socialiniai tinklai įgalino tai? Būtent aš tai ir sakau. Jeigu anksčiau pletkas buvo vienoj pirkiui pasakė, kitoj reverberavo, tai dabar tas eina kartais, šimtais kartų, tūkstančiais kartų didesnių mastų. Taip, perdavimas žinios, jisai greitesnis. Grįžkime prie tavo. Tu dvarionkė, kažkai Čiurlionkė, ne? Aš pirma mokiausi muzikos mokykloje Lyroje. Taip. Kiek tuo metų buvo tada? Kada? Kai tu pradėjai, pirmi tavo žingsniai muzikoje. 4 metai, 5, 6. Pirmi žingsniai buvo tada, kai sesiai padovanojo močiutė kalėdų progą pianiniuką, tokį raudoną mažiuką, tokį mechaninį. Taip, taip. Ir sesiai kažkaip pagrojo, padėjo šoną, aš labai norėjau ir man labai buvo įdomus malsu ten. Jis derėjo ar neatsimenė? Derėjo. Okay. Nu, toksai, jis taip normaliai derėjo, nebuvo, decent. Kad nederėjo. Jojo, decent. Ir aš atsimenu, kad ir darželį man kažkodėl būdavo taip įdomu žiūrėti, kaip groja mokytoja prie pianino. Ir asistuodavau ir stebėjau, ir pavyzdžiui, natas atsiverčia, aš nežinau kodėl, man būdavo tas natų raštas kažkokia, kosmosas kažkoks, wow. Tai va, tai tokie pirmi. Ir tada paprašiau mamos, kad nuvestų į muzikos mokyklą. Pati paprašiai. Taip. Tavo vaikystė yra ne tokia, kur yra daugumos vaikų, kurie groja, kur per prievartą nenori, po to laimingi arba nusižudo. Dar kaimynė grojo, nuo pat mano gimimo grojo pianinu viršuje. Pašiluose, ne? Jo, pašiluose, 9 aukštė, mes 8 gyvenom, ne 9. Ir buvo taip, kažkaip, aš nežinau, man tai atrodė toks, kaip čia taip gali būti. Ir jo, ir aš paprašiau, ir kažkaip mama, nu,
Okay. Nu, gerai. Nu, tai gerai. Bet vat, tėvai tokie faini. Vis tiek pinigų trūko. Okay. Pieninas brangiai kainuoja, mm-hmm. bet ne vis Kas tiek. Ten Ryga, bet... Smolenskas. Smolenskas. Mūsų žemė, kaip be būtų. Taigi, bet sunkus velnis. Mm. Ir mano tėtis Arūnas, ir mano krikšto tėtis, irgi Arūnas, dar su pagalba kažkokia, tai ten tempė tą Smolenską į 8 aukštą, žodžiu, tai ir ta istorija tokia vat, atsiradimo. Bet kaip man buvo, kokia, kai aš jau supratau, čia man? Nu toks aš nežinau. Ir vat, žinai, kai kažkas gyvenime išsipildo tokio, kad tu galvoji, čia rimtai man. Ir aš turiu tų nuotraukų, kur aš jau ten tuos čiupinėjau klavišus, kažkas buvo įspūdingo ir nuostabaus. Okay. Tai vat, nepamirštami tie dar. Aišku, paskui, kai tu supranti, kad kad susijungtų tos dvi rankos ir jas kažkaip reikia, kad jos veiktų ir, ir kažkokia muzika. Ir ko, tai kojos dar, kai tu mažas, tai ten padeda tokį pakojuką, dar tu, ten tu pedalų nepasieki. Nu tai taip, tas kelias ilgas, bet tada muzikos mokykloje pradėjo sekti. Tai tokie konkursai, o dar aš turbūt, nežinau, ta tokia kažkokia ambicija, noriu, laimėsiu. Aha, ir labai man patiko dalyvauti. Ir sekėsi, vis čiuk, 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 ir tada 7 klasė atėjo, viskas baigėsi muzikos mokykla. Ir aš galvoju, reikia į Dvarionkę, nes dar truputį norisi. Dvarionkė čia kaip koledžas dabar būtų, ne? Ne. Dvarionkė yra, nežinau, o... Nu, technikumas, man atrodo, tai, kas vėliau tapo koledžas, ne? Nu, bet ne visai, tai tik mua gal ne visai toksai. Okay. Bet tai, bet tai aukštoji dabar, ar ne? Ne, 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 muzikos mokykla, 10-metė muzikos mokykla. Ir... A, tai tikrai ne koledžas. Ne, ne, ne. Galbūt konservatorija galėtų šalia to Tallat Kelpšos būti. Tai panašu jo. Nu tai vat, bet tada mane labai gražiai apgavo mokytoja. Sako, bet taigi tu palauk, tu, tau reikės čia mokykla, čia Dvarionkė. Tu sako, stokį Čiurlionkė, ten bus lengviau, ten viskas vienoje vietoje. Mm. Lengviau. Mm-hmm. Kai aš įstojau grot, viskas sekėsi gerai, viskas puiku, pas Jurgį Belabžeskį, amžinatilsį jau, Andriaus tėtį. Andriaus nuostabus. Brolis yra muzikantas, čia matyt, kraujai. Martynas, taip, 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 tai jie būdugi pamuzikuoja ten. Tai. Ir, ir atsimenu, kad aš įstojau, bet harmonija, solfedžio, ten jie atrodė šviesmečiais pažengę pirmyn, aš nieko. Tai aš pusę metų, aštuntokė būdama, aš solfedžiuodavau namie ir man pažaros rizdavosi, nes aš suprantu, kad aš, nu kaip aš juos prisivysiu. Aš iš kažko girdėjau iš... Kažkokio draugų muzikanto, kažkokio, kad šiais laikais Čiurlionkė baigia vaikai, nu vaikai ateina, jie lamtai, jie neturi ten ką veikti, jie viską ir taip turi. Yra dalis tiesos, jie turi labai daug ir aš, pavyzdžiui, mano tie 5 metai Čiurlionkė, tai man buvo patys fainiausi, patys skaniausi ir labai man ten patiko ir ne tik dėl muzikinių dalykų. Ten išmoko tave gyvent, išmoko disciplinos, išmoko planuot. Ir tu gali pasimti iš ten žiauriai daug. Pavyzdžiui, aš visą gyvenimą būsiu dėkinga, kad turėjau nuostabų ir istorijos, ir, ir tas pats mokytas filosofiją dėstė. Tai man filosofijos istorija, aš jau viską turėjau atėjusi į... Turiu užrašus ir dabar. Ateinu į akademiją ir ten man tą patį pasako. Ir tikrai ten tuos 4 metus, nu, susupranti, kad tu jau viską turi. Dar ir religijotyros pakramtėm truputėlį. Nu, žodžiu, daug tokių dalykų, kur tu... Čia kad velniai išvaryti iš jūsų. Religijotyra, žinote, kad netikyba yra. Aš žinau, bet, yra... bet vis tiek išvaro velniai, jeigu, jeigu... Išvaro. Su pasija mokaisi. Taip, be abejo, ant, ant klūpėm visi. Taip, taip, taip. Taip, taip, tai žodžiu, tokių dalykų, kur tu paskui, nu, tu turi tokį stiprų koncentratą. Mm. Bet yra labai prieštaringų nuomonių. Kitiem Čiurlionkė atrodo, kad yra toks per daug spaudžiantis tu aparatas. O turi, turi galimybę, turi, kaip esi čia, atsiprašau labai, spręsti apie Lietuvos muzikinį pastatymą edukacijos, lyginant su, pavyzdžiui, Latvija, Estija, Lenkija. Patirties. Ar, ar galiu palyginti su Latvija, Estija, Lenkija? Nu, Lenkai irgi labai stiprią mokyklą turi. Dėl Latvių aš nesu tikra, aš tik tai žinau, kad jie tikrai irgi muzikinį pasiruošimą turi stiprų, jau vien kiek jie turi stiprių muzikų iš tenai. Išaugusių, estai irgi. Tai man atrodo, kad ką mes turim, tai mes turim muzikos mokyklas, ko pavyzdžiui, vat jau išvažiavę ir mūsiškiai čiurlioniukai, vat kas tikrai yra, tai dar akademija, akademija, bet kai mūsiškiai išvažiuoja į užsienį studijuoti muzikos, vat ten, tai būna, jie harmonija, tai ten būna, kliaudo kaip ir kitiems dar gali padėstyti. Taip. Okay. Nes vat jau visas praeitas kursas čia yra, nu jis tikrai labai stiprus yra. Ir galbūt tai yra tas palikimas visų kitų mokyklų iki tol buvusių, bet, bet jis yra, nu jis labai stipriai paruošia. Nors klausiau, kad dabar mes čia neseniai buvom tokias paskaitas Čiurlioniukam dėstėm, jis yra džiazistas ir jisai mokėsi, gyveno 8 berods metus.
Laidą remia Meistro namai.